išvežė į Sibirą kolūkio kalvį Juozą su žmona ir 77 metų močiutė 6 vaikų motina, ūkininkė, niekur netarnavusi, niekam nieko nenusikaltusios. Išvežė ir po Stalino mirties jau juos paleido. O dėdė Vincas, aš atsimenu, kaip jis gyvenom Žališarkiuos, frontas buvo 44 metų vasarą apie 20-30 km nuo Žališarkių. Atvažiavo iš Kauno, traukėsi policininkai 2 su savo šeimom poriniam vežime. Tai jie sugundė dėdę Vincą, mes sako, mes važiuojam kartu. Ir išvažiavo ir negrįžo, liko iš Alytaus ir iš Seirijų. Atvykom čia, kur gili mūsų tėvai ir protėviai. Mes atsimenam jūs, atsimenam jūsų džiaugsmus, laimėjimus ir kančias. Tegu būna žema, lengva jums mūsų krašto žemelė, mes kol gyvi atsiminsim jūs ir minėsim. Tegu susijungia Alytuje Sibiro žemė su Dzūkijos smėliu. Mindaugas pasakoja, kaip paprašė Gintaro Aleknos parvežti žemės iš Sibiro į Lietuvą. Ir aš jam parašiau laišką. Ir aš jau prašiau 3 dalykų. Pirmas dalykas - įrašyti močiutę ir dėdes ir dėdienę į tremtinių sąrašą. Ir vėliau antrą dalyką aš prašiau, kad patikslintų to kaimo pavadinimą. Kai jis man rodė, reiškia, kompiuterį, tas kaimas vadinasi Novo Altatka, vienas žodis rašomas. Nes Krasnojarsko krašto, anksčiau buvo Beriozovskį rajoną, o dabar Šaripovskį rajoną. Ir dėrėvnė Novo Altatka. Aš susirašinėjau su moteriškė tokia, kuri ten buvo tam pačiam kaime. Iš kaimynė, Žaliašarkių Babušytė tokia. Tai vieną kartą taip rašė to kaimo pavadinimą, kitokį taip, ir aš sakau, mes norim tiksliai žinot, kaip taip. Ir trečias dalykas, aš jo prašiau parvežkit Sibiro žemės, kurį lietuviai patrešė savo kalnais. Tai ir kas įdomiausia, kad tas žmogus gyvenęs šitą Mažeikiuos, o jis atvežė man į namus. Tik tai sakė, į tą Šaripovskį rajoną, tai jie nepasiekė. Bet, sako, aš nuvažiavau, nuo to krašto žemėlapį ir tam žemėlapį aiškiai parašyta Novo Altatka kaimas. 2006 metų vasaros pabaigoje Mindaugas Seirijuose pasakoja apie tėtės paskutinę darbovietę. Tai buvo 1940 metai. Pasišnekėt, tai dar ką nors duodavo, tai duodavo po 50 centų parvažiuoti autobusu į Žalią kalną. Mes Žalią kalnį gyvename, minties rate. Tai mes būdavo su mama, nusipirkam ledų už 50 centų ir pareinam pėsti. Ledus valgydami. Tai toks jo darbas. O paskutinė jo darbovietė tai buvo Žemės ūkio ministerija. Jis ten liktai patarėjas buvo? Referentas, vadinasi. Jau buvo, reiškia, aukštas pareigos. Čia prieš pat apie 39. Prieš 39-40 neilgai jis dirbo. Tai jis sakydavo, reiškia, jam atlyginimas buvo 600 litų į mėnesį. Nu tai jau, žinai, 600 litų Smetonos laikais, tai buvo didelis, kad jis labai trumpai dirbo. Suprantu. 40 metais, kai atėjo tarybų valdžia, jį to jau atleido. Aš kuičiausi vieną kartą bibliotekoje, Vilniuje mokslo akademijos bibliotekoje, ten verčiau tų metų laikraščius, Lietuvos Aidą, Lietuvos žinios, ir radau žinutę, kad, reiškia, Unguraitis, dar ten 2 žmonės atleisti, bet kodėl juos atleido, tai jis nepasakė, o dabar pasiklaus nėr pas ką. Matyt, jis kažkuo nauja, aš taip supratau, ten Matas Mickis, naujas ministras žemės ūkio
paskirtas buvo ir jis gal su to konfliktavo su to ministru, ką nors tokio, tai jis ėmė ir jį, buhalterį kažkokį, tai 3 žmonės atleido ir dar laikraštį parašė.